informacijos Grappling LT. Čempionato globėja Ukmergės rajono savivaldybė. Čempionato partneriai Ukmergės technologijų ir verslo mokykla, Ukmergės sporto centras. Generalinis rėmėjas fightershop.lt ir uždaroji akcinė bendrovė Antara. Rėmėjai. Informaciniai rėmėjai. Renginio organizatoriai. Kaip galite vertinti jų pasirodymą ir kaip galite vertinti bendrai organizaciją varžybų šiandieną? Labai džiaugiuosi mūsų Fighter House komandos dalyviais visais. Va, dvi panelės, vienas vaikinas dalyvavo ir labai džiaugiuosi jų rezultatais, parodė tikrą charakterį. Va, tikrai, kad ir karantinas šiek tiek trukdė mums visą tą pasiruošimą, bet vis tiek Fighter House komanda labai gerai pasirodė ir labai džiaugiuosi dėl to. Gal išvelgiu, kokių galėtum pasiūlymų dar pasiūlyti organizacijai varžybų ir pačiai federacijai? Daugiau galbūt reklamos to viso, kaip ir parodymo, kaip ten viskas vyksta, daugiau tų įsiliejimo į mediją daugiau gal. Bet šiaip viskas man labai patinka ir visa tas paradas ir taip toliau tikrai užneša tą emociją smagę. O palinkėtumėt savo grupę ir federaciją? Didžiausias palinkėjimas mano būtų, kad nenuleistumėt rankų, kad tipo toliau organizuotumėt, kad ir kaip sunku dabar, kad ir kokia situacija, va vis tiek jūs darote tai, va vis tiek organizuojate ir va visiems tiem, kurie va kad ir pralaimėjo, ar kažkas nesusiklostė, ar negalėjo atvykti, kad nemestų šito sporto ir toliau judėtų į priekį, va kaip ir tavo federacija, kaip ir viskas, nu, ta prasme, kad toliau tą sportą vieni kiti eitų, darytų ir viskas būtų. Ir žodelį žiūrovams laidos. Tai ką, žiūrovams tai norėčiau palinkėti, kad vieni su kitais dalintumėtės šitų turnyrų. Pasidžiaukite už visas pergalės, už visas šitas geras mūsų kovas ir tiesiog. Turint Kenzo žodžių, mes keliamės į pirmą kovą. Šiandien Arlandas Tamošaitis pabandys iškovoti pergalę U19 amžiaus grupėje. Svorio kategorijoje iki 72 kg Jevgenijus Jakubovičius jo varžovas. Sveiki, gyvi dar kartelį jūsų dėmesiui. Kiekvieną savaitę Sport1 eteryje rodoma Grappling LT laida ir mes šiandien pradedame ją nuo svorio kategorijos iki 72 kg pačioje vyriausioje U19 amžiaus grupėje. Priminsiu, kad šios amžiaus grupės Lietuvos čempionatuose nebūna, taip kad vienintelis būdas išsiaiškinčios grupės nugalėtojo titulo, tai yra jaunimo, jaunių ir vaikų varžybos. Ši pakankamai didelė grupė. Finalinę kovą mes dar matysime, bet iki tos finalinės kovos būtent dabar mūsų ekranuose esantis kovotojai. Jevgenijus Jakubovičius Vilniaus Arėjo kovotojas, Karimas Muradovas jo treneris, Arlandas Tomašaitis, metais jaunesnis Ukmergės dziudo klubo atstovas, treniruojasi pas Artūrą Saką. Na ir keičiasi pozicijomis kovotojai. Dar kartelį pirmoji šio vakaro kova sėkmingai sugebėjo atskirti varžovo rankas ir buvo šansas ir rankos skausmingą veiksmą atlikti ir sprando. Perėjimas prie sprando. Nikita Orlov,
Ir labai ilgai vienoje pozicijoje kovotojai. Ir kągi, štai kaip apsikeitė vaizdas. Arlandas Tamošaitis perėjo į viršutinę poziciją, nepaisant to, kad labai ilgą laiką buvo apatinėje. Pagaliau persikėlė į stovėsiną kovotojai. Tokio vaizdo mes nematėme labai, labai seniai. Ir jį matėme labai, labai trumpai. Vėl parterį kovotojai. Arlandas Tamošaitis dabar užėmęs viršutinę poziciją. Ir štai priverčia pasiduoti dabar Jevgenijų Jakubovičių Arlandas Tamošaitis, kaip sunkiai prasidėjo jo kova ir kaip nuostabiai jis ją užbaigė, skausmingas veiksmas, na ir varžovas neturėjo jokių galimybių išlikti kovoje. Na, o čia ir šios amžiaus grupės ir šios svorio kategorijos finalas. Ir čia labai labai greitai Markas Bavėjanas iš kovos menų centro smauglys Richardo Piepolio auklėtinis finale privertė pasiduoti Arną Pavasarį, Kauno Fighter House atstovo Donato Utverio auklėtinį ir jis su svorio kategorijos iki 72 kg čempionas. Čia U19 grupė ir svorio kategorija iki 80 kg mažasis finalas kova dėl trečiosios vietos. Rėjus Pučka iš Kauno A-Force klubo Pauliaus Žemrietos auklėtinis ir Kornelijus Bruno iš Jurbarko Panteros treniruojasi pas Mindaugą Smirnovą. Vėlgi pakankamai didelė grupė sportininkų, todėl prasibrauti net į pusfinalį čia nebuvo pats paprasčiausias dalykas. Dabar galime konstatuoti, kad pavyko šiems kovotojams prasibrauti tą pusfinalį, bet į finalą nepavyko. Stengiasi stovėsenoje kol kas reikalus atlikti kovotojai. Pakankamai aukšti abu kovotojai, galbūt ir tai lemia jų pasirinkimą. Labiau ieško Kornelijus Bruno galimybės. O, koks įdomus veiksmas, bet dabar jį atlieka abu kovotojai ir abiem turėtų būti pakankamai nemalonu. Viršutinėje pozicijoje dabar Rėjus Pučka. Thank you.
pakankamai permaininga kova, nes viršutinėje pusėje mes nesiki ir nedu matėme tiek vieną, tiek kitą kovotoją. Šioje dvikovoje pagrindinio laiko, norint įsiaiškinti nugalėtoją, gali ir neužtekti. Ir štai, būdamas apatinėje pozicijoje, sugeba pasinaudoti varžovo klaida, piktas ant savęs dabar Kornelijus, kad leido taip lengvai varžovui atlikti skausmingą veiksmą ir kaunietis trečios vietos laimėtojo svorio kategorijoje iki 80 kg Kornelijus lieka už prizininkų ribų. Grappling LT. Čempionato globėja Ukmergės rajono savivaldybė. Čempionato partneriai Ukmergės technologijų ir verslo mokykla Ukmergės sporto centras. Generalinis rėmėjas fightershop.lt ir uždaroji akcinė bendrovė Antara. Rėmėjai. Informaciniai rėmėjai. Renginio organizatoriai. Informacijos Grappling LT. Čempionato globėja Ukmergės rajono savivaldybė. Čempionato partneriai Ukmergės technologijų ir verslo mokykla Ukmergės sporto centras. Generalinis rėmėjas fightershop.lt ir uždaroji akcinė bendrovė Antara. Rėmėjai. Informaciniai rėmėjai. Renginio organizatoriai. Kaip jiems šiandieną sekėsi? Vienas laimėjo Martynas Užtolis antrą vietą, Artūrui šiandien nepasisekė. Kaip jūs vertinat bendrai varžybų organizavimą, federacijos veiklą? Puikiai, labai puikiai, tikrai šauniai organizuoja ir tikrai, tikrai labai puiku. O ko sakykite, dabar tas toks sunkus laikas, mes sukaukėm, mes suvaržyti, ar tai kažkokių sunkumų papildomų sukelia sportininkams? Nu, šiaip gal be kaukių būtų jiem lengviau kvėpuoti, va, prieš treniui apšilimui va, daryti ir laukiant kovų. Tikrai, šiaip apsunkina kvėpavimą, bet šiaip vaikai pasiryžę, jie laukia tų kovų ir nusiteikia puikiai. Ko palinkėtumėt Grapplingo federacijai ir mūsų žiūrovom? Gražių akimirkų pasižiūrėt, o Grapplingo federacijai linkiu daugiau tokių varžybų šaunių. Gal kažką nuo savęs dar pridur turite, ko aš nepaklausiau? Ne, šiaip viskas tvarkoj. Ačiū jums. Prašom.
kągi, grįžtame į antrąją dalį ir grįžtame į finalinę kovo 19-mečių amžiaus grupėje. Iki 19 metų amžiaus grupėje ir svorio kategorijoje iki 80 kg. Dovydas Rakauskas, Jonavos fighteris, treneriai Arnoldas Lukošiūnas ir Tomas Virskis, bei Antonis Rafalas Lamauskas, Vilniaus Pankratos klubas, treneris Konstantinas Mokšinas. Mes pirmoje laidos dalyje, koks metimas viršutinėje pozicijoje dabar Antonis Rafalas. Pirmoje laidos dalyje mes stebėjome šios amžiaus grupės kovą dėl trečios vietos, pakankamai ilga kova. Ir ten Kornelijaus Bruno klaida lėmė jo pralaimėjimą. Čia viskas išsisprendė kur kas greičiau. Antonis Rafalas Lamauskas į savo CV įsirašo dar vieną pergalę. Tikrai ne vieno turnyro laimėtojas, tęsia savo sėkmingą pasirodymą jis ir toliau. Ir nespėjo net stipriai sušilti šioje kovoje Antonis Rafalas. Na, o toliau svorio kategorija iki 90 kg. Nikita Berkovičius ir Matas Matuškevičius. Šie kovotojai, Rimas Kežema iš Jurbarko Panteros šioje amžiaus grupėje, šioje svorio kategorijoje užėmė trečią vietą. Na, o Matas Matuškevičius atstovauja Ukmergės dziudo klubui. Jis Artūro Sako auklėtinis, na ir labai labai greit pergalė iškovojęs Nikita Berkovičius, vienas geriausių Lietuvos greplingo imtynininkų, iškovos menų centro smauglys, Ričardo Piepolio auklėtinis. Įrodo, kad kol kas šioje svorio kategorijoje jam lygių nėra, puikus pasirodymas ir puiki pergalė. Sveikinimai Anikitai Berkovičiui ir sveikinimai kitiems dalyviams. Čia per 90 kg kovotojai vilnietis Arėjo atstovas Karolis Naruševičius, Karimas Muradovas jo treneris, na ir Martynas Dolgovas iš Ukmergės dziudo klubo, treneris Artūras Sakas. Pati sunkiausia šio turnyro dvikova. Koks gražus metimas ir koks gražus perėjimas į parterį. Ar pavyks įsilaisvinti dabar Naručevičiui? Pakankamai stiprus kaklo surakinimas. O štai taip, pavyksta išsivaduoti. Ir galim dabar jau sakyti, kad permainingai klostosi dvikova, nes tai vienas, tai kitas kovotojas viršutinėje pozicijoje, toje lengviau pergalę iškovojančioje pozicijoje. Ir teisėjas grąžins kovotojus ant tatamio vidurio. Ir
Na ir pergalė pavyksta Martynui Dolgovui iškovoti. Sveikinimai jam. Karolis Naruševičius, turėjęs ir tikrai gerų situacijų, pergalės iškovoti nesugebėjo. Tai buvo paskutinioji kova šį vakarą. Grappling LT Sport 1 eteris sugrįš po savaitės kitą antradienį 20 valandą. Šios ir tiek. Iki. Grappling LT. Čempionato globėja Ukmergės rajono savivaldybė. Čempionato partneriai Ukmergės technologijų ir verslo mokykla Ukmergės sporto centras. Generalinis rėmėjas fightershop.lt ir uždaroji akcinė bendrovė Antara. Rėmėjai. Informaciniai rėmėjai. Renginio organizatoriai.